Labą dieną. Taip, prezidentas turėjo gana intensyvų pokalbį su energetikos ministru. Pagrindinės pokalbio temos buvo elektros rinkos liberalizavimo procesas ir taip pat elektros kainos. Tai kalbant apie liberalizavimo procesą, sutampa prezidento nuomonė su energetikos ministro nuomonė, kad reikia neversti gyventojų pasirašyti sutarčių iki gruodžio 18 dienos su drakoniškom baudom 25%, tai reikia atidėti. Taip pat reikalinga stiprinti energijos tiekėjų patikimumą, finansinį stabilumą ir taip pat reikia rinkos reguliuotojui suteikti daugiau instrumentų, kad galėtų efektyviai prižiūrėti elektros rinką. Tai ministras planuoja jau artimiausiu metu pateikti įstatymų projektus. Specialus dėmesys turėtų būti kreipiamas ypač mažiausiai suvartojantiems ar pažeidžiamiausiams grupėm, kad jų sąlygos, kai jų kaina keisis, kad jinai gerokai nesiskirtų nuo to, kurios yra dabar. Nes pažeidžiamiausios grupės būtent ir labiausiai jaučia tą infliaciją. Infliacija be abejo Lietuvoje yra turbūt viena didžiausių ekonominių problemų šiuo metu. Tai būtina padėti gyventojams, jeigu reikia, net ir valstybės skolos sąskaita, tai yra tam tikras laikinas periodas, tai yra laikinos priemonės, jos turi būti adekvačios ir efektyvios. Taip pat, kalbant apie vidutinės trukmės laikotarpį, ką prezidentas irgi mano, kad reikėtų pradėti po truputį kalbėti ir apie tai, kaip mes didinsim biudžeto pajamas ateityje. Ir šitoje vietoje, kas labiausiai bado akis, tai Lietuvos šešėlinės ekonomikos dydis, kuris netgi šiek tiek padidėjo per kelis metus, jis dabar siekia apie 23% BVP. Na ir turbūt pradėti reikėtų nuo to, kad reikėtų atkurti tokią efektyviai veikiančią šešėlio mažinimo komisiją vyriausybinę, kad galėtų būti daugiau efektyvių priemonių koordinuotų priimtą šešėlį sumažinti, kas papildytų valstybės biudžetą natūraliai. Pone Gusinavičiau, anksčiau prezidentūra liktai buvo užsiminusi, kad nenorėtų to atidėjimo šitągi elektros liberalizavimo. Tai reiškia, kad prezidento pozicija pasikeitė šio klausimo? Prezidentas mato procesą, kad koks vyksta su perlo energija situacija. Mes matom, kad procesas parodė tam tikras spragas, kurias ministras nusteikęs taisyti jau artimiausiu metu, kad elektros tiekėjai būtų patikimesni, kad nebūtų tokių tiekėjų, kurie būtų nepatikimi ir išmestų vartotojus į rinką jų neįspėjus, adekvačiai nekompensavus. Tai kai procesas bus patobulintas, kai sumažės kintamumas elektros energijos kainų, tada natūraliai gyventojai turėtų turėti galimybę pasirinkti nepriklausomą elektros tiekėją. Bet labai svarbu elektros vartotojų nemesti į tą rinką, kur šiuo metu kaina yra pakankamai iššokinėjanti ir aukšta. Kokio dydžio kompensacijos galėtų būti konkrečiai didesnės negu dabar numatytos? Šiuo metu kompensacijos yra numatytos 9 centų iš kilovatvalandę, tai yra akivaizdžiai per mažas kompensacijas, jeigu mes matytume, kaip keičiasi elektros kainos. Galutiniai sprendimai matyt bus priimti rugsėjį tikslinant biudžetą ir keičiant, rengiant kitų metų biudžetą, tačiau be abejo kompensacija tikrai turėtų būti gerokai didesnė negu šiuo metu siekia. Kas ją turėtų gauti? Jie turėtų gauti vartotojai, kurie yra orientuoti energijos taupimą. Tai yra pirmiausia, tai mes kalbam turbūt apie elektros suvartojimą iki 150 kW. Tai yra visi žmonės pozityviai turėtų būti skatinami taupyti elektros energiją ir specialus dėmesys turėtų būti kreipiamas būtent pažeidžiamiausiam visuomenėm grupėm, kur galėtume kalbėti apie netgi didesnį kompensavimo santykį. Kai kalbam apie šitas lubas 150 vienam namų ūkiui, tai pavyzdžiui, didelės šeimos, kurios turi daug vaikų, tai gali suvartoti virš šitos ribos, bet vis dėlto gyventi skurdžiai, ar turėtų būti kažkokia. Šeimos su vaikais turėtų turėti specialią statusą infliacijos kontekste ir šeimos su vaikais patiria kur kas daugiau iššūkių negu vien tik energija. Tai ir vaikų maitinimo sąnaudos, ir paruošimas mokyklai ir taip toliau. Tai šitoje vietoje prezidentūra siūlo, jau ir nekartą siūlė, didinti vaiko pinigus, tai yra mažiausiai nuo 80 bent jau iki 90 eurų ar gal net daugiau nuo biudžeto galimybių, bet vaiko pinigus reikia didinti ir būtina padėti šeimoms su vaikais. Pone Gusinavičiau, o kokiam laikotarpiu jūs manytumėte reikėtų atidėti tą trečią liberalizavimo etapą?
Detaliau galės pakomentuoti ministras šito įstatymą. Bet vis dėlto prezidentūra turi kažkokią savo rėmus užsibrėžę? Pusę metų daugiau. Taip, matyt, kad reikėtų kalbėti apie daugiau negu pusę metų, bet ministras detaliau pakomentuos. Ačiū. Ministras susiraukęs, turbūt ne pusę metų. Gerai, tai gal klausimais. Koks sprendimas dėl trečiojo etapo, kad kada jis būtų atidėdamas? Tai šiuo metu trečiame etape yra lygiai 413 tūkstančių gyventojų. Iš jų 150 tūkstančių yra laiptinės, garažai, sandėliukai ir taip toliau. Tai 250 tūkstančių turime vartotojų, kurie daugiausiai yra pensinio amžiaus, kuriems sunku susiorientuoti tiek rinkoje, tiek elektroninėse priemonėse. Ir taip pat, kas buvo minėta, kad kainos šokai yra dabar drastiški. Todėl reikėtų luktelti, kuomet į rinką ateitų daugiau atsinaujinčios energetikos. Vėlgi, atėjus daugiau atsinaujinčios energetikai, tikėtina, kad gamintojai atsinaujinčios energetikos pradės kooperuotis ir pradės tiekti tiesiai žmonėm elektrą. Tai atsiras didesnė konkurencija. Tam, realiai žiūrint per šitą kampą, tai realiai turbūt poros metų reikia, kad situacija rinkoje iš esmės pasikeistų. Tai porai metų atidėti? Žiūrėkit, tai mes konkretų skaičių pasakysime, bet laikotarpis bus ilgesnis negu metai. O kada pasakysite? Nuo ko tai priklausys? Tai žinai, tai pasakysim, kuomet atnešim įstatymą į parlamentą. Kompensacijos dydis, koks turėtų būti daugiau negu 9 centai ir kam tas didesnė kompensacija galėtų būti? Žiūrėkit, energetikos ministras kompensacijos gylio negali pasakyti. Ar daugiau, ar tiek pat, ar mažiau. Finansų ministrė kartu su premjere biudžeto komplektavimo viso ir skaičiavimo kontekste matys, kiek tų lėšų galima skirti ir pagal tai bus spręsta visą gylį kompensavimą. Aš nekomentuoju, ar reikia didinti, ar likti tą patį, nes ne energetikos ministro daržas ir čia yra finansų ministrė, kuri iš esmės atsakinga už šitą sritį. Ministrė, pozicija vyriausybės jūsų kaip energetikos ministro dėl perlo. Tai kokia situacija turi būti su perlo ir su jo klientais, kurie nežino, ką daryti, jiems nutraukti sutartis, tęsti sutartis, bylinėti teismuose, ką daryti apskritai, va, sakysim, su perlo situacija? Vertas labai aiškiai yra pateikęs gaires, kaip turėtų elgtis tiekėjai. Pagrindinis turbūt kriterijus yra toksai, jeigu tavo kaina yra aukštesnė negu visuomeninis tiekimas, yra daugybė tiekėjų, kurie siūlo panašią kainą, turbūt pasirinkimas greičiausiai būtų, kad vertėtų išeiti. Jeigu yra žemesnė, tai vėlgi čia turbūt apsisprendimo klausimas. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, ką aš ir minėjau ekonomijos komitete, kad perlo vartotojai ir elektros pirkėjai yra apsaugoti bet kuriuo atveju. Ir taip pat reikia atkreipti dėmesį, kad perlas komitete yra taip pat šiandien pasisakymė minėjęs, kad ketvirtadienį pateiks sprendimą savo vartotojams. Tai luktelkim, pamatysim, koks tai yra sprendimas taip pat. Sakė, vartotojai yra apsaugoti, tai kas būtų blogiausia atveju, jeigu perlas konfliktuotų? Taip, aš tai esu minėjęs, kad visi tiekėjai, visi pirkėjai elektros patektų į visuomeninį tiekimą, tam mes esam sukūrę visą mechanizmą. Kaip tai galėtų vykti? Dar dėl kompensacijų, kas jas, sakėt, kad jūs negalite pasakyti, kiek jas turėtų būti keliamos, bet kas jūsų manimų jas turėtų gauti? Tai vėlgi buvom turbūt socialiai teisinga turėti tam tikrą elektros suvartojimo kiekį. 100-150 kWh, kurios būtų kompensuojamas, tai yra socialiai teisinga, socialiai atsakinga. Ir turbūt išeinant iš šito skaičiaus, turbūt skaičiuojant per šitą skaičių, galima turbūt surasti tą optimalų skaičių, kiek biudžeto galima bus skirti ir kiek galima bus kompensuoti. Ministrė, antras liberalizavimo etapas jau prasidėjus karui šitą Ukrainoje ir jau buvo matomi tie dujų kainų šuoliai ir panašiai. Nelaikote, kad tai vis dėlto buvo klaida nestabdyti jo? Štai kokios yra kainos pirmo ir antro etapo. Už pirmo etapo vartotojai, elektros vartotojai ir pirkėjai moka vidutiniškai 17 centų. Antrojo etapo vartotojai moka vidutiniškai 25 centus. Šiai dienai, čia yra prieš kompensaciją. Tai reiškia, kad yra visuomeninis tiekimas 33, rinka 50. Tai dvigubai antrojo etapo vartotojai moka negu rinkos kaina. Tai mes turbūt turim, matydami šitą skaičių, aiškiai sakyti, kad tikrai
tas tie žmonės, kurie sudalyvavo antrame etape, jie išlošė. Ir tikrai labai smarkiai išlošė, todėl sakyti, kad reikėjo stabdyti ir panašiai, aš manau, ir tikrai neverta taip kalbėti. Ir taip, dėl trečio etapo, aš kaip pasakiau, turbūt yra visiškai jau kita situacija klostosi, bet šiai dienai antras etapas yra pakankamai sėkmingas. Ir dar noriu vieną skaičių pasakyti, kad 87% visų žmonių, kurie dalyvauja rinkoje, moka mažiau negu visuomeninis tiekimas be kompensacijos. Tai absoliučiai visi žmonės turi didžiulę naudą iš liberalizavimo. Ar nebus taip, kad trečio etapo tie žmonės praloš, nes visi bus sudarę sutartis, o jie bus po metų, kokią, nežinau, kokią. Noriu atkreipti dėmesį, ką mes ir kalbėjom, kad trečio etapo žmonėms, vartotojams bus valstybės kompensacijos, nes jie suvartoja mažiau negu 150 kWh. O trečiojo etapo yra lygis yra 100 kWh. Tai labai aiškus yra kriterijus. O ta kompensacija atpirks jų, sakyk, galimus praradimus? Ar ji bus pakankamai didelė? Vėlgi, palikim finansų ministrėje, aš manau, tiek finansų ministrėje, tiek premjerė labai atsakingai ir socialiai atsakingai žiūri į susiklošęs situaciją ir tikrai kompensacijos bus tokios, kad žmonėms kainos neslėgs. 150 kWh ribotų laiko ir tiesiog per kokį laiką per mėnesį? Per mėnesį. Minėjot komitete dėl atominės elektrinės, kiek mokėtumėm, jeigu dabar paprojektuotumėm šiek tiek, gal galim pakomentuoti? Visagino atominės elektrinės kaina buvo projektuojama apie 68 eurus megavatvalandę. Šiai dienai turime kainą rinkoje 6-7 kartus didesnį. Ir plus turime Astravo atominę elektrinę, jeigu būtume turėję savo, nebūtų Astravo. Tai ir saugumo požiūriu, aš manau, kad yra tikrai sprendimas abejotinas ir aš manau, kad nemažai to klaidinimo buvo tuo metu ir politinėje visoje erdvėje. Kalbant apie atominės elektrinės, ar reikėtų Lietuvai kažkaip nerimauti dėl katastrofos Zaporižiai, tarkim, apie ką dabar yra kalbama ir ar Europos Sąjunga gali ką nors padaryti, kaip kalba Zelenskis, ko prašo Zelenskis? Turbūt nerimauti visą laiką, jeigu yra branduolinis sprogimas, turbūt visiems visą laiką reikia ir tik taip pasekmių lygis yra. Aišku, Zaporižė yra žymiai toliau negu Černobylis. Černobylis buvo prie Baltarusijos sienos, Zaporižė yra prie juodosios beveik jūros. Tai dar papildomai beveik 1000, gal šiek tiek mažiau 800 km tikslaus atstumą negaliu pasakyti. Tai vėlgi tai tas padidina mums tam tikrą saugumo jausmą, bet iš esmės bet koks branduolinis incidentas yra didžiulė nelaimė. Ir be abejo, tas spaudimas Rusijai, aišku, jie labai sunku dabar apskritai spausti, nes kuomet yra žudomi visi be pasirinkimo, kažkokios atominės elektrinės apšaudimas jiems yra menkintis, bet tas spaudimas turi nuolat būti ir aš manau, kuomet mes kalbam apie visas kitus dalykus, tas turi nuolat būti, tas spaudimas nuolat turi būti didinamas. Ministre, daugie institucijų valstybinių, kurios planuoja kaip taupyti elektrą ar paplanauti, jūsų ministerija galbūt padaugti? Mes planuojam pateikti gaires taupimui per rugsėjo mėnesį tiek gyventojams, tiek institucijoms, kad galėtume efektyviau naudoti mūsų visus energetinius resursus tam, kad turėtume tiek švaresnė mūsų gamtą, tiek turbūt mokėtume mažiau už tuos resursus ir tiek būtume socialiai atsargesni. Gal porą pavyzdžių, kaip, pavyzdžiui, jūsų ministerija galėtų taupyti ar kitos ministerijos galėtų taupyti elektrą? Žiūrėkit, tai gal neįsivelkim, pateiksim visus planus, turėsim. Gerai, ačiū labai. Ačiū. Thank you.